Vienas atsirado. Tai kitų daugiau nėra? Ne, einu, kažkur girdėjau, kažkas užtrenkė duris, tai einu patikrinti. O tai tu gali nesitikrinti? Ne, o tu paradinė sikrinai? Tai gal trečiokai ten kažką rengė prie paradinį? O aš mačiau tavo atvirą. Tai gal mes tiesiog tarp visą atsirinom. Arba jie pakeitė renginio laiką. O tai gal... Eduardas Balodis ir su jumis geros žinios. Šiandien Lietuvoje minima abiturientų paskutinio skambučio šventė. Tiesa, tik minima, nes dėl karantino negalima švęsti. Tačiau, kaip bebūtų, sveikiname juos. Gestant koronaviruso protrūkiu, kaip ridikai šiltnamyje dyksta naujos problemos. Štai dar vakar vakare britų mokslininkai ištyrė naujojo, staigiai išpopuliarėjusio sausų pusryčių produkto Cornflakes pašalinį poveikį ir siunčia perspėjimą pasaulyje apie galimą trumpalaikį atminties sutrikimą. O kas dabar? Nu, nežinau. Thank you.
Ar gali baigti? Kaip šitie skaičiai? Tai turbūt 301 kabinetas. Buvai? Taip, viską ištikrinau, nieko nebūtų. Tai gal čia 301, ar 201? Tikai nėra tokio kabineto. Bet yra paletė. Tai kas dabar? Taigi radom raktą. Galėsim išeiti iš mokyklos. Kaip tu manai, ką tas raktas galėtų atrakinti? Tai kas dabar? Nu nežinau. Turim šitą. Eilutė raktas eilutė. Eilutė raktas eilutė. Nu, nesuprantu. Dvi eilutės ir raktas tarp jų. Raktas
tarp dviejų eilučių. Raktas slypi tarp eilučių. Raktas slypi tarp eilučių. Tai knyga! Žinai, taip nekartą ir nėra man tekę čia užlipti. Tai ką, niekada nepadėdavai mokytojom knygų nešti? O tu esi buvus penktam aukšte, nu kitoj pusėj, tam prie chemijos kabineto? Ne, tik ten durys užrakintos. Nu, mes vieną kartą buvom ten, radom prie durų raktų ryšulėrių. Ir jiems tą sandėliuką, bet ten valytoj sandėliukas, tai nieko įdomus. Nu, tai kažką ratai. O tu? Patikėsi, bet... Ką? Kaip? Tai tu pasilėkai? Nu, kita tokia programa pasidarys. Tai kaip čia radosi? Pasilikai mokykloje tik tam, kad manęs vieną nepalikti. Įdavėsiu.
Nepaisant to, kad tu net nenorėjai išėti iš mokyklos, tu vis tiek padėjai man ieškoti raktą. Bet aš supratau, kad iš tikrųjų tokios progos daugiau nepasitaikys. Na, visai smagus tas paskutinis skambės. Tik aš patys skambėčiau. Ar nemanai, kad būtent tai žmonės yra buvo tokius tai? Baigti. Vidu kokia daina groja, eina pašo. Sekėsi šiandienos darbas. Sekėsi. Tai ką, dar norėtum su manimo mokyklą nuveiksiu? Dirbame labai labai daug. Valytojo seną nufumavo. Ir esam labai labai pavargę visi. Tokia magija. Tad. Visą geriausia. Šis buvo tiek pilnas vaikas.